Ir dėsime Svarovskiuką. Tik stenkitės dėti ant sijonuko žemiau truputėlį, o ne ant pilvo, kad nebūtų ant pilvo pats Svarovskis, ar ne? Truputėlį leidžiame mes jį žemiau. Taip, kad sutvirtint sekundėlį įdedam į lempą. 30 sekundžių palaikom. Taipogi čia mūsų dar viena balerina, ne? Dedam lašelį rubber bazės. Ir štai čia galim, tarkim, mažytį Svarovskį uždėti. Minimalistinis, nes jis švarus sijonas, taip ir norisi va švariai ir palikti. Vieną mini Svarovskiuką uždės. Štai taip. Štai čia mūsų balerina, taip, kad užtvirtint, nes labai plonai su ypač plonu teptuku aptepame rubber baze visą Svarovskiuką šonus. Taip, čia topo ant viršaus jau aš nebedėsiu, šiaip tikrai gan kokybiškai ir gerai laikos, tikrai merginos. Gražiai pažaiskite su rubber bazė ir iš kiekvieno šuniuko aptepkite. Taip. Nes ant viršaus jau topo dėti nelabai galime, nes jeigu uždėsime topo, tada atrodys, aišku, drąsiai galite įdėti, bet tiesiog nebus tos sijonuko tekstūros, nebus jisai toks iškilus. Ne, tada pasislėps su topu ir toksai gan vientisesnis jisai taps. Šiaip jeigu uždėsite dabar, va, tokiu metu uždėtumėt blizgų topą, sijonėlis atrodytų kaip 3D. Galite drąsiai pabandyti ir su blizgiu topu uždėjus. Jis labai fantastiškai atrodys. Taip, dedam į lempą ir antrąją baleriną taipogi aptepsime labai plonai kraščiukus su rubber bazė. Štai taip atrodo mūsų balerina. Sveiki, Eglė. Taip, matau, jungiatės ar ne? Taip. Ar rodyti daugiau balerinos variantų? Esmė tai yra ta pati, ar ne? Tiesiog pasižiūrim, kaip mes galime tą sijonėlį, tiek ir rankas kaip pakelti. Labai puiku bus, jeigu net ir pasižiūrėsite keletą baleto pozų, judesių, kaip gali jos atrodyti. Ar ne? Čia tarkim plyje, kiek pamenu iš savo patirties. Ir labai gražiai atrodinti dizainai. Tai va, drąsiai pasibandykit. Na, merginos, parašykit, ar rodyti dar kurį nors balerinos variantą, ar bandome aprengti kitas damas. Laukiam komentarų jūsų. O aš jau iš lempos traukiu mūsų damutes. Štai taip jos atrodo. Na, nes laukiu jūsų komentarų, tai gal mes tiesiog pereinam prie sekančių damų. Štai taip paliksime. Toliau mes nupiešime, parodysiu prabangias štai tokias damas. Nežinau, ar matosi, nesufokusuojam.
Tai pabandysim parodyti ir padaryti. Blizgus labai atsispindi man čia kameroj. Taip. Taipogi turiu pasiruošus tipsiuką, jau nusibafinus, kad gerai atrodytų. Ne? Aš galiu netgi, kad ryškiau matytųsi, taip pat dėti. Taip, aprengėm kitas damas, labai malonu, Žaneta. Taip, aš galiu net, kad ryškiau matytųsi tą baltą spalvytę. Galiu taip pat daryti ant rožinės spalvos arba imti gal net ryškesnę mėlyną. Taip pat. Mėlyną spalvytę. Dedam į lempą. Rodysiu net kelis variantus. Nuostabus, kai smagu girdėti. Taip. Na ir iš karto gal aš jums net 3 dizainus padarysim, ar ne su damom parodysim. Jūs spalvytės galite pasirinkti ant bet kurios spalvos. Aišku, tada renkatės kokią atspalvę norite, ar tamsiau ar šviesiau. Jeigu ant tamsesnių, darom su šviesiu baltu, jeigu ant šviesesnių, galite net ir su juoda daryti. Taipogi aš nusivalau lipnumą. Tad, merginas. Taip. Ja, aš čia daugiau mėgstu šitą dizainą dabar padarysiu jums su pusiau skysta baze, kurią sumaišiau su topu. Ja. Taip. Ir kurią damą dabar norėtumėm parodyti jums čia šį kartą pirmąją. Ja. Taip. Tarkim, dabar mūsų šių damų yra akcentas sijonas. Tai mes ir nuo sijono prabangaus parodysim. Tarkim, gėlės žiedlapių stilius ar ne, lyg tokie žiedukai, kad būtų. Įsivaizduojam, kad piešiam gėlę, žiedelius. Gėlė nebūtinai turi būti proporcija, gali būti žiedeliai platesni, storesni. Čia pagal kiekvienos fantastiją ir kaip jums gaunasi nusipiešti. Taip. Taip. Čia einam į gėlės žiedelius. Taip pat ir apačioje pratęsim. Čia nepabėgus iš kameros. Taip. Štai taip atrodo mūsų gėlytė. Dabar padarysim mes
jos ale viduriuką. Tai nupiešime apačioje esančius žiedelius. Taip. Ir mes turim vieną šoną. Ne, čia tokį vos ne Statkevičiaus padaryta suknelė. Patkutiūras. Taip. Tėlį, kad uždėt, mes galim ir kitą pusę. Tai dėt porą žiedelių. Štai taip. Atrodo mūsų sijonėlis. Galite, jeigu norite užtvirtinimui, galite drąsiai dėti lempą, kad jums nesubėgtų. Ir piešime tada kūną. Ir kitą suknytės dalį. Jeigu greitai nusipiešėte, šiaip čia drąsiai, jeigu įgūdus įrankite, tai drąsiai su plonom linijom galite greitai nupiešti, tiek visą kūnelį iš karto. Ir dedam topą ir išleidžiam klientę gražią. Ne? Jeigu nesate tvirta, tai galite sutvirtinti lempoje ir tik tais tada baigti piešti kūnelį. Taip, sekančią damą irgi galime gėlių taip pat motyvais baigti. Tarkim, lapų. Jūs galite viską sugalvoti, pabandyti, panaudoti tai, kas jums labiausiai gaunasi. Tiek gėlės, tiek lapelių raštai. Iš lapelio galite padaryti visą suknytę. Ar ne? Galite trumpesnę, galite ilgesnę. Sužaiskit. Drąsiai bandymo būdu, tik tais tai mums ir gausis. Va, irgi ištempėm lapelį. Čia, kad ryškiau, ar ne, ir kad būtų atskiresnės detalės, galime naudoti pastą. Jeigu turite drąsiai, galite naudoti ir dažiuką. Ne, jisai tiesiog ryškesnis ir atsispindės labiau. Taip. Štai čia man lyg ir trūktų, o padarysim vos ne iki žemės. Tai taip atrodys mūsų antra suknytė. Kaip jums atrodo, trūksta dar ko nors ar ne? Iš kitos pusės padarysim irgi pratęsim. Taip, man atrodo, dar čia viduriukų trūksta. Iš kitos pusės lašelis. Taip pat iš tokių pačių raštų mes galime ir padaryti suknelės ir viršų. Ja.
Vieną lapelį padarysime. Antrą. Taip. Ir tarkim, čia gali net ir išraitytą padaryti. Taip pat stengiamės padaryti liekną taliją. Štai taip mūsų atrodo suknytė. Kai su pasą darom, jinai niekur nebėga ir drąsiai mes ją galim iš karto ir visą pabaigti. Taip. Duojame kojytės mūsų. Nebūtina tikrai pabaigti piešti bato ar kažko, jeigu aišku norite, drąsiai galite. Tiesiog plius minus, kad matytųsi, kad jos yra. Taip. Duojam kaklo liniją linkę. Taip. Šiam rankytės, štai taip. Ir kitą ranką. Truputėlį išlindusi iš mūsų puošnios suknelės. Štai taip atrodo. Truputėlį per daug pasiėmė. Tai dabar galim taip pat ir veidą nupiešti, kaip visą kūną piešia mes be užpildo, ar ne, mes galim jį štai taip ir palikti. Irgi ramstukuota. Štai tokia mūsų dama atkultūrinė suknytė. Kaip jums šitas dizainas, ar sunkus? Mūsų pirmoji suknytė. Galima uždėti ant viršaus atskirimui pastos. Matytis. Štai taip. Ir drąsiai kojytėm pabaigiam. Aš čia mėgstu tokį neužbaigtumą, kad nereikėtų ten pločio storio, kad tiesiog yra kojytės mūsų, ar ne? Tai taip ir gėlė, ir visas vaizdas mūsų atrodo. Taip, o kad užpildytumėm ryškumą, mes uždėsime dar Swarovski kristaliukų.
Dar mes vieną turime mėlyną tipsiuką ir dar parodysiu kitą dizainą su iškiliu paviršiumi. Taip. Taip, galbūt pasimsiu. Tai pradėsim irgi nuo sijonuko. Kaip jūs sumastote, galite gėlių motyvais, galite tiesiog vėl lašeliais bandyti išdėlioti suknutę. Ne, kaip jau sugalvosite. Čia fantazijai ribų nėra. Man tiesiog patogiau, gaunasi ryškios gražios linijos. Taip. Tos pusės pasižiūrim irgi, galbūt mums noris. Taip, dėti. Štai taip atrodo mūsų suknutė. Iš karto galime taip pat irgi nusipiešti figūrą. Štai, lengvai ir paprastai. Taip. Tenka susidraugauti su technika. Tik nežinau, nuo kur baigėte matyti. Gal galite parašyti, kur baigėte žiūrėti. Jeigu reikės, pakartosim šitą damą. Merginos, pakomentuokite, iki kiek matėte. Nematau jūsų komentarų, kuriuos esate, parašykite gerai. Labai laukiu. Aš bandau taip pat planšetę iš naujo pasijungti, kad matyčiau jūsų komentarus. Taip, matote, ar ne? Parašykite, ar matosi. Ar pavyksta? Ar girdit, ar matot? Laikus matau, tai tikriausiai matot ir girdit, ar ne? Dabar noriu sužinoti, kur baigėt matyti, ar man pakartoti, kai rankas piešiau. Tai kad jau beveik galvos nebemačiau, kaip piešite. Aha, gerai. Jeigu yra noras, aš galiu nuvalyti galvą ir iš naujo ją nupiešti. Tai taip ir padarysiu, kad nebūtumėt praleidusios merginos, ar ne? Super, matot, irgi labai smagu. Aš dar... Tai liksiu su vienu telefonu, nes planšetė mane pavedė šį kartą. Ta technika, negalima jį pasitikėti visiškai. Taip, tai va, baigiam rankom. Matosi, super, labai šaunu. Tai dabar piešime mes galvą, pabaigsime ir nupiešime skrybelę. Taip. Čia baigiam ties kaklu, nusipiešiam kakliuką kažkiek, ar ne? Ir piešime galvą. Taip. Taip. Ir dabar nupiešime čia irgi prie tokios suknės. Man atrodo labai gražu, turėtų būti didelė skrybėlė.
Taip. Piešiame per galvą, drąsiai nebijokite. Štai taip atrodo. Na ir dar viršugalvį nupiešime. Skrybėlės iškilimą. Taip. Taip atrodys mūsų ši dama. Taip, matas. Štai taip. Dedame į lempos tvirtinimą. Labai smagu, kad jūsų didžioji dalis sugrįžo. Tai paliksiu laivą, aš jau ir aną išsaugojau. Ir galėsite ir pirmą dalį, ir antrą tikrai paliksiu ir pasižiūrėti.